So, hi everybody, Sveiki visi. and thank you, Simas, for translating for us. Ačiū Simai, kad verti mums. Thank you, Good. Krista, for having. Yeah, good that you can come another time today. Gerai, kad galėjai ateiti kitų laikų šiandien. We can talk about later why and so on. Mes galime pakalbėti vėliau apie tai, kodėl. So we can start with the meditation. Ir mes galime pradėti su meditacija. Or we start with another way. Bet mes pradėsime kitokiu būdu. You ask yourself a question. Paklauskite savęs klausimų. I will say it twice. Aš pasakysiu 2 kartus. And the question is, Klausimas yra, am I here? ar aš esu čia? Ar aš esu čia? You just ask the question to yourself and then you let it sink in, so to speak, and wait. Jūs tiesiog paklauskite savęs klausimo, leiskite tarsi jam nusėsti jumyse ir palaukite. And you do it now. Am I here? Dabar paklauskite, ar aš esu čia? Now we close our eyes. Dabar užmerkite savo akis. Just allow the moment to be as it is. Leiskite momentui būti tokiam, koks jis yra. Not pushing anything away. Nesistengkite nieko atsitraukti. Not interested in anything specific. Neįsidavykite, nekreipkite dėl dėmesio į kažką specifinio. Just sitting here doing absolutely nothing. Tik sėdėkite ir visiškai nieko nedarykite.
And if thoughts are grabbing attention, ar mintis nukreipia jūsų dėmesį, we just allow them to be here, as everything else. jeigu mintis nukreipia dėmesį, mes tiesiog leidžiame, kaip ir visam kitam. Not interested in anything, not interested in the thoughts. Nesusidomi nieko, jokiam mintim. It's the same with emotions. Viskas tas pats su emocijom. We don't try to fix them. Mes nieko net bandom sutaisyti, We don't try to run away from them. mes nebandom jų pabėgti, We just allow them to come and go. mes leidžiame tiesiog mums ateiti išeiti. Not interested in analyzing. Nesidomime, neanalizuojame, Not trying to fix them. bandome jas sutvarkyti. We just let everything come and go as it wants. Leidžiame viskam ateiti ir išeiti taip, kaip tai nori. Everything is allowed to be as it is. Viskam leidžiame būti taip, kaip tai yra. Not interested in anything at all. Ir nieko nesidomime. Not doing anything at all now. Mes nieko nedarome. So we can take 1 or 2 minutes to come out of meditation. Galime keletą minučių sau leisti sugrįžti iš meditacijos. Oh, can we see each other a little bit? Can you open up the videos? Yeah. Hi, everybody. Keltis į kamerą. Sveiki visi. So, some questions about acceptance is coming sometimes. Kartais ateina klausimų apie išimtis. There is some kind of idea around the acceptance. Did we lose you, Simas? Or is it mine? This is yours, I think. Oh, okay. Yeah, my internet connection is unstable here. So could you did you translate the last one? Could you repeat it? Yeah. There's some kind of idea about accepting. Accepting. Accepting, you accept, to accept. Tam tikra idėja apie priėmimą. Courses on acceptance. Visokie dalykai su priėmimu. If I just can accept myself, everything will be fine. Jeigu aš save priimsiu, viskas bus gerai. If I can just accept the situation, everything will be fine. Jeigu aš priimsiu situaciją, viskas bus gerai. If I cannot accept it, maybe I can accept it, I cannot accept it even. Jeigu aš negaliu priimti to, ko priimu, galbūt negaliu priimti. But what is this acceptance really?
Kas tas priėmimas iš tikrųjų? Yeah, it's based on the idea Viskas paremta idėja, that there is someone here who can accept. kad yra kažkas, kuris gali priimti. And when we look at it, what we have been doing in all people who are here now in individual sessions, Kaip mes žiūrime į tai su visais šiais žmonėmis individualiuose sesijose. when we look at who is creating thoughts, Kai mes žiūrime, kas kuria mintis. if you have a thought just now, Jeigu jūs turite kokią nors mintį ateinančią dabar, just look at it. tiesiog pažiūrėkite ją. Whatever it is, Nesvarbu, kas tai bebūtų. what is he talking about? Apie ką jis dabar šneka. Whatever thought. Nesvarbu, bet kuri mintis. Could you see that you were creating this thought? Ir jūs matote, kad ją sukūrėte. And there is a me, a person inside you, somewhere around you, who is creating thoughts. Ir yra koks nors žmogus jumise, asmuo, kuris kuria mintis. Maybe you can see that you don't see any process of creation of the thoughts. Galbūt jūs matote, kad nematote jokio proceso minčių kūrimo. It seems to arise. Galbūt jis tiesiog iškyla. Where do they come from? That's another question. Iš kurios ateina, tai dar kitas klausimas. But just to notice that we don't see that I'm creating the thoughts actually. Bet tiesiog pastebėkime, kad aš iš tikrųjų nekuriu minčių. We don't see any process and now I'm going to create the thought. Mes nematome proceso, kad aš dabar pradėsiu kurti mintis. It's going to be this content of it. Šitas kontekstas, šitas. I'm not preparing to create it. Aš nesiruošiau minčių kūrimui. And now it's coming. Creation. Ir dabar ateina kūrimas. We don't see that kind of process going on. Mes to nematome. Nematome šio proceso. We just believe that we are creating the thoughts. Mes tiesiog tikime, kad kūrime mintis. Which is a huge discovery. Kas yra milžiniškas atradimas. Because if we see that we are not creating the thoughts, Dėl to, jeigu matome, kad nekūrėme minčių, if you could see this now, jeigu jūs galite tai dabar pamatyti, what about decisions? kaip dėl sprendimų, What is a decision? kas yra sprendimas, Where we have some kind of internal discussion. kai mes turime kažkokią vidinę diskusiją. If I choose this, number A, it has these consequences. Jeigu aš pasirinksiu šitą variantą, jis turi tokias ir tokias pasiekmes. If I choose this, B, it has these consequences. Jei pasirinksiu variantą B, jis turi tam tikras And after some discussion, okay, I choose A. This is my decision. Po tam tikros diskusijos mes pasirinkame variantą A. This is all thinking. Tai visas tai yra mąstymas. And we just saw, agreed, hopefully, Ir mes tiesiog dabar sutarėm, pamatėm, tikiuosi, kad taip įvyks. that we can't see or say that we are creating the thoughts. Kad mes nematome, negalime pasakyti, kad kūrime mintis. It means that we're not creating any decisions either, because that is also thinking. Tada galime pamatyti, kad mes nekūrėme jokių sprendimų, nes tai taip pat mąstymas. So who is going to accept then, Taigi, kas priims or not accept the situation? arba nepriims situacijos? Oh, I can't accept this. Aš negaliu šitą priimti. We say I can't accept this. Sakome, aš negaliu šitą priimti. And the idea, if I just could accept this, everything would be fine. Ir idėja, jeigu aš visą tai priimsiu, viskas galėtų būti gerai. This is about choosing. Tai yra apie pasirinkimą. Should I accept it or not? Ar aš turėčiau priimti ar neturėčiau. But we just saw that we're not creating any decisions. Bet mes tiesiog pamatėme, kad nekūrėme jokių sprendimų.
So the acceptance or non-acceptance is coming by itself. Taigi priėmimas, nepriėmimas ateina savaime. There's no one accepting. Ir nėra nieko, kuris renkasi. The idea of acceptance is based on the idea that there's a me who can accept or not. Pati idėja apie priėmimo, kad yra asmeninis aš, kuris gali priimti ir negali. But when we look closer, we don't find that chooser. Bet kai mes pasižiūrime čia arčiau, mes nerandame to, kuris pasirenka. Who can decide to accept or not accept the situation. Kas gali nuspręsti, priimti ar nepriimti situaciją. Which means Tai reiškia, that if we have this idea, I just have to accept this situation. kad mes turime šitą idėją įsitikinimą. And you can't, Ir jūs negalite, because you don't have any power to do it in the first place. dėl to, kad jūs neturite jokios galios tai padaryti. It brings even more burden on your shoulders. Tai atneša daugiau naštos ant jūsų pečių. You feel even more bad. Ir jūs jaučiate dar blogiau. First, a situation that is not good. Pirmiausia, situacija nėra gera. And then the second step, oh, but if I accept it, maybe it will be okay. Antras žingsnis, bet jeigu aš priimčiau ją, galbūt tai būtų gerai. But you don't have any power to accept or not accept. Bet mes neturime jokios galios priimti ar nepriimti. It's just getting worse. Vis tik blogėja. And we think that there's someone who can accept or not accept. Mes mąstome, kad yra kažkas, kas gali priimti ar nepriimti. It's very easy to see this. Labai paprasta tai pamatyti. By putting even more burden on our shoulders. Uždedame dar daugiau naštos ant savo pečių. By leaving these new age ideas about accepting. Jeigu tikime šito naujojo amžiaus idėjimas apie priėmimą. So we just leave it. Taigi mes tiesiog tai paliekame. It's not about accepting or not accepting a situation. Tai nėra apie tai, kad mes turime priimti ar nepriimti situacijos. It's about seeing what is. Tai yra apie pamatymą, kaip yra. What is here now in the present moment. Kas yra čia ir dabar šitame momente. And if we see how it is, Jeigu mes matome, kaip yra, realizing this is what it is. mes suprantame, kad tai yra. The idea of accepting it or not is not relevant. Taigi šitą idėją apie priėmimą relatyvi. And liberation is about see how it is. Ir išlaisvinimas yra apie tai. In the present moment. In the present moment. Dabartinėme momente. I am ruined economically. Aš gadinu ekonomiką. She left me. Ji paliko mane. Or whatever disaster happened. Ir nesvarbu, kokia tragedija įvyko. And in the liberated state, you just say, okay, now this is actually. Ir išlaisvinimo būsenoje mes tiesiog matome, kad tai tiesiog vyksta. But if we go emotional, I have to accept it. Bet jeigu mes einame į emocijas, mes turime priimti. It's getting even more worse. Taigi tai tampa dar blogiau. It was just a short little aspect of this chooser me. Tai buvo tiesiog mažas aspektas to besirenkančio aš. Which is usually coming in these kind of seeking circles. Kuris dažniausiai ateina tam tikrais ratais. So instead of helping us, Tiesiog padėdamas mums, vietoj to, kad mums padėtų. it's just making our burden even bigger. Tiesiog daro mūsų naštą dar didesnę. It's about seeing everything is happening by itself. Visą tai yra apie matymą, kad viskas tiesiog vyksta savaime. If we have a problematic situation, Jeigu mes kažkokią turime problematišką situaciją, if we want to do something about it, so to speak, jeigu mes norime kažką dėl to padaryti, we can use the statement from the truth instead. mes galime pasinaudoti
pareiškimų tiesos, The issue of acceptance is not from the truth. bet priėmimas nėra iš tiesos. Or we can use another statement directly from the truth. Mes galime pasinaudoti dar kitą pareiškimą. How is this moment felt if everything is happening by itself? Kaip šitas momentas jaustųsi, jeigu viskas vyksta savaime, Let that sink in and just wait. leiskime tam mums nusėsti, tarsi nusėsti ir palaukime. And usually we're coming back to the present moment. Dažniausiai mes grįžtame prie dabartinio momento. Everything is okay. Viskas yra gerai. And the issue of acceptance is not relevant. Taigi, priėmimas nėra relatyvus. Any questions around this, friends? Ar yra kokių nors klausimų, draugai? Or any other questions? Ne, iš vis kokių nors klausimų apskritai. Tik susijusius su šia tema. Yes, Egle. I just wanted to say that Aš tiesiog noriu pasakyti, I noticed that my life's getting harder and harder now since we start working. pastebėjau, kad mano gyvenimas darosi vis sunkesnis ir sunkesnis, o tada, kai mes pradėjome dirbti. In what way? Kokiu būdu? Kaip? I don't know. Aš nežinau. It's hard to get in the present moment. Sunku I am padėti always in my momentą. mind Visada savo mintise. and no peace. It's hard to get a peace like inside. Sunku būti taikoje And savimi. I have a lot of anger. Aš turiu daug pykčio. And all this is usually connected to belief in thoughts. Dažniausiai tai susiję su tikėjimo mintimis. The protesting of the present moment. I don't like this moment. Yeah. Protestavimas prieš But dabartinį momentą. I cannot control it, I can see it, but I don't know how. Aš negaliu to kontroliuoti, aš galiu to matyti, bet negaliu kontroliuoti. So in this moment, Egle, Šį momentą negaliu just sit here. patisės. How is this moment felt? Kaip šitas momentas jaučiasi, If you don't believe any thoughts arising just now, jeigu netikiu nei vieną ateinančią mintim. let it sink in and wait. Leiskite. We can all do it. We can all do it with Egle. Galime visi kartu daryti su savimi. How is this moment felt? Kaip šitas momentas jaučiasi. If I don't believe any thoughts arising, Jeigu netikiu nei vieną ateinančią mintim. just let it sink in and wait and take your time. Leiskite tam jums tarsi nusėsti. Leiskite savo būti. Tik reikia. What is happening, Egle?
kas vyksta. I don't know. Nežinau, Just continue. tiesiog tęs. In this moment, Šitą momentą, I don't believe any thoughts arising. šitą momentą aš netikiu nei vieną ateinančią mintį. How does that feel? Kaip tai jaučiasi? You don't stop anything from happening. Nesistenkite nieko sustabdyti. Everything is allowed to come and go as it wants now. Viskam leidžiame matyti ir išeiti. Taip kaip tai nori. Whatever reaction, emotional or whatever. Nesvarbu, kokia tai būtų reakcija ar emocija. Or in the body. Ir kūne. What is going on just now, Egle? Kas dabar vyksta? Better. Better? Geriau. Yeah. You're even smiling a little bit? Šiek tiek šapsaisime. Yeah, some relief. Yeah. Kažkoks palengvėjimas. And I saw how my mind before wanted, like I thought it's gonna explode. Mm. And now I saw how it's getting smaller, like, and Just disappear. Out of the window. Yeah. This is the secret. Tai šitokia yra paslaptis. To understand. Suprasti. Every time we not feel good. Kai kiekvieną kartą, kai mes nesijaučiame gerai. Whatever it is, in the body or anger or whatever. Nesvarbu, kas tai būtų. Būna pojūčiai ar pyktis ar... Things just get worse. An idea also. A destructive idea also. Destruktyvus įsitikinimas. It's because there is a special thought that is believed to be true. Dėl to, kad yra tam tikra mintis, kurią mes tikime, kad tai yra tiesa. I'm not worthy of happiness. Aš nesu vertas būti laimingu. Everyone have a unique belief system here. We know that. Kiekvienas turi unikalų įsitikinimų sistemą. Mes tai žinome. That's why we have the individual sessions, because everyone is unique. Dėl to mes turime individualias sesijas. Dėl to kiekvienas yra unikalus. But to understand the principles. There is a negative beliefs about ourselves. I'm not good enough, for instance. Tai yra negatyvus įsitikinimai apie mus pačius. Pavyzdžiui, aš nesu pakankamai geras. And there is another belief that this moment is not good. Tai yra įsitikinimas, šis momentas nėra geras. It's actually awful. Iš tikrųjų, siaubingas. We don't look. Mes nesižiūrime į tai. We just believe the thinking which is coming in the head. It's awful. Mes tiesiog tikime įsitikinimą, mąstymą, kuris ateina į mūsų galvą. But the present moment is usually not awful. Dažniausiai dabartinis momentas nėra. It's just an idea
It's an idea that it is awful, and the next moment will be even more awful. Tiesiog idėja yra tikra, kad šis momentas yra siaubingas ir kitas momentas bus dar siaubingesnis. We believe in thoughts about the future. Mes tikime mintimis apie ateitį. It's not going to be good. Tai nebus geri. How do we know? Kaip mes tai žinom? We don't know. Mes nežinom. Is there a guy up there who knows about the future? Yra tam tikras vyrukas, kuris žino tai. Of course not. Galvoje, mūsų galvoje. Of course not. Žinoma, ne. Žinoma, kad ne. It's only based on past experiences that maybe tomorrow will be awful because it was awful yesterday. Viskas paremta praeities patirtimi. Rytojas bus blogas dėl to, kad praeitie buvo blogai. And when we believe this thought, we feel awful already now. Kai mes tikime šitą mintimi, mes dabar jaučiamės. Although the future is not here even. Net jeigu ateitis nėra čia dabar. And we believe the thought that I'm totally worthless. We believe that to be true. Of course we feel awful. Jeigu mes sutikime mintimi, kuri yra visiškai bereikšmė, tai žinoma, it's just a mental happening in the brain, so to speak. Mentalinis įsitikinimas vykstantis mūsų. It's just a thought. Tai tiesiog mintis. And we believe it, we feel bad. Mes tikime, kad jaučiamės blogai. And then we believe I have to fix it. I have to do something here. Ir tada mes tikime, kad aš turiu tai sutaisyti, kad aš turiu kažką padaryti dėl to. I am responsible. Aš esu atsakingas. It's my fault if something happened here. Tai yra mano kaltė, kažkas atsitiko. It's just beliefs. Tai yra įsitikinimai. No one needs to fix anything. Niekas neturi nieko sutvarkytis. It's no one's fault ever. Nėra niekieno kaltė niekada. We can have a lot of feeling of guilt from childhood, for instance. Mes galime jausti labai daug kaltės iš vaikystės. Oh, it's my fault. Tai yra mano kaltė. It can come and be there here still in adulthood. Ir tai gali atsekti mus iki suaugusio amžiaus. And if we believe that thought is my fault, ir jeigu mes tikime tą mintimi, kad tai yra mano kaltė. Of course the moment is not very good. Žinoma, kad šis momentas nėra labai geras. So the question of the present moment, taigi dabartinis momentas, the negative beliefs about ourselves, visi negatyvūs įsitikinimai apie mus pačius, and the idea I have to, I must, I need to. Ir visos idėjos, kad aš privalau. Nothing of this is true. Visą tai nėra tiesa. But we usually believe them all. Bet mes tiesiog jomis tikime dažniausiai. No wonder anger is coming. Nieko keisto, kad pyktis ateina. Or whatever reaction. Ar bet kokia kita reakcija. And the bottom line, life is total suffering and struggling. Ir viso to rezumė, visas gyvenimas yra kančia ir kova. Very much about becoming aware. It's very much about us becoming aware. Visą tai yra apie tai, kad turime prieiti prie supratimo. Turime pamatyti, kaip yra. What our thoughts are doing to us. Kad ką mūsų mintis mums daro. And to see ir pamatyti, that every thought has two parts. Kad visas mintis turi dvi dalis. The thought in itself, which is quite harmless. Pati mintis, kur yra beveik nedaranti mums žalos. And then the belief it is true. Ir tada įsitikinimas, kad tai yra tiesa. If belief is coming, I'm not good enough. Jeigu įsitikinimas eina, aš esu pakankamai geras. It's harmless, actually.
Tai nesudarom jokios žalos. We can laugh at it. Mes galime iš to pasijuokti. Old program coming again. I don't believe that shit. O, senos programos ateina. Netikiu šitą nesąmonę. But the problem is that we believe it is true. Bet problema yra tame, kad mes tikime tuom, kad tai yra tiesa. The feeling or knowing the idea I'm not good enough. Tiesiog žinojimas arba jausmas, kad aš esu nepakankamai geras. Is coming. Ateina. And then we believe it. Oh yes, it's true because it's coming in me. Ir tada mes tikime, o taip, tai yra tiesa dėl to, kad tai yra manyje. But if it's coming in the neighbor or in the partner, Jeigu tai ateina kaimynui arba mūsų antrai pusė, we can protest against it. mes galime protestuoti prieš tai. Oh, don't push yourself down. Of course, there's nothing wrong with you actually. O nespausk savęs, nieko blogos tam nėra. But if it's coming inside our head, we believe it directly. Jeigu tai įvyksta mūsų galvoje, mes ir patikime. So it's about becoming aware of what the thought is doing to us when we believe them to be true. Tai svarbu pastebėti, suprasti. Ką mintis mums daro, kai mes tikime, kad jos yra tiesa. So when we did this little exercise here, Kai mes darėme šitą pratimą, we put everything in one box. mes viską sudėjome į vieną. How would this moment be felt if I don't believe any thoughts arising? Kaip šitas momentas jaučiasi, jeigu netikėčiau nei vieną mintį. And it usually becomes some kind of stop. Dažniausiai tai viskas sustabdo. The intellect is a bit confused. No? Intelektas šiek tiek sumišęs. What? Shouldn't she believe what I say? Jis neturėtų tikėti tom, ką aš sakau. She has always believed me before. Tai visada tikėjo mane prieš tai. Of course, I don't know anything, but I think I know, so I will tell her how it is. Žinoma, aš nieko nežinau, bet aš manau, kad žinau, tai aš pasakysiu, kaip viskas yra. Because the thinking mind doesn't know anything about truth or about you. It's just guessing based on past experiences. Dėl to, kad mąstantis protas nežino nieko apie tiesą. Jis tiesiog spėja iš praeities patirčių. There's no wise man or woman up there. Nėra jūsų galvoje tos protingo vyro ar moters. Telling how it is. Sakančio, kaip yra. It's just opinions. Tai tiesiog yra nuomonės. Why should we listen to opinions? Kodėl mes turėtume klausyti nuomonę? Because it is coming in our head, that's why. Dėl to, kad tai mūsų galvoje vyksta. But if it's coming in another head, we're just opinions, we say. Jeigu tai kažkam ateina jo galva, mes sakom, kad tai tiesiog nuomonė. So it's good to have this distance, to see that these two parts, the thought and the belief to be true. Yra gerai pamatyti, kad yra dvi dalis. Mintis ir tikėjimas, kad jie yra tiesa. And the non-doing meditation is a very good tool to create that distance. Nieko nedarimo meditacija yra labai puikus įrankis sukurti tam tikrą atskirtį tarpą tarp viso to minčių ir mūsų. And of course, the individual sessions is helping very much also to see that it's actually, I'm still stuck. Taigi, individualios sesijos irgi labai puikus įrankis pamatyti, kad mes dar esame tai išspręsti visą tai. We have believed the source since she was 3 years old. Mes tikime mintimis, kai buvome 3 metų.
And suddenly we have to change the whole thing 180 degrees. Ir staiga mes turime viską pakeisti 180 laipsnių. Not believing any thoughts arising. Netikėti nei vieną. That has to do with life or ourselves. Ką jis sako apie gyvenimą ar apie mūsų. It's a process, Egle. Tai yra procesas, Egle. We are getting accustomed to look at things in a different way. Mes po truputį apdirbinėjom viską. We're going down. Dalykus kitokių. We're going down and then we go up on 9. Mes nusileidžiame žemyn ir vėl pakilme. Then we go down again and then we go up and on 8. Mes vėl nusileidžiame ir vėl grįžtame. Then we go down and go up on 7. Taip nusileidžiame ir vėl grįžtame. Nuo 9, 8, 7. And one day you don't go down. Ir vieną dieną mes nusileidžiame žemyn. Just enjoying the movie. Mes tiesiog mėgojamės And filmo, kurį matom. smiling in the beautiful way you do now, Egle. Tiesiog šypsomės. Kaip dabar Eglė daro. It's not a quick fix, like this. Tai nėra tam tikras greitas sutvarkymas. Because we are so used to believe all the things which are coming in the head. Ir mes taip pripratę klausyti visų šitų dalykų, kurie ateina mūsų galvą. And meditation, instead of question the beliefs, doesn't help. Ir meditacija, vietoj to, kad klausinėtume įsitikinimų, Oh, I don't įsitikinimas neveikia. I don't feel good now. Aš nesijaučiu gerai. I will go and meditate. Aš tiesiog eisiu medituoti. It's running away. Tai pabėgimas. It's like taking a margarita or something. Čia tarsi išgerti margaritą. Feels better, Jaučiuosi geriau, but it doesn't solve the problem. bet neišsprendžia problemų. The problem is that you come out from the cave Problema tame, kad jūs išlindote iš urvo. and then the same thoughts are grabbing attention again. Ir tam tikra mintis vėl jūsų dėmesį bando nukreipti. It's a little bit of a trap here. Ir šiek tiek. The meditation has its function, definitely, Meditacija turi savo funkciją, 100%, but not as a healing pill. bet ne tam tikra gydanti piliulė. We can do it a little bit scientifically. Mes galime tai daryti šiek tiek moksliškai. I don't feel good. Aš nesijaučiu gerai. Why don't I feel good? Kodėl aš nesijaučiu gerai? Why does not feeling good experience arise at all? Kodėl šita blogo jautimosi patirtis išlenda iš vis? If it is true what they say, that life is just total bliss and love and happiness, Jeigu aš sakau, kaip sakiau, kad yra tiesa. why Gyvenimas tiesiog laimė ir džiaugsmas. why do I feel like this? Kodėl aš taip jaučiuosi? Tada What thought is lying behind it? kokia mintis už to slepiasi, už to blogo jautimus. We don't have to go to psychotherapy. We just ask, what thought is behind this now? Mes turime eiti į terapiją. Mes tiesiog galime paklausti, iš kokia mintis stovi šito blogo jausmo. And it's usually only 4 things. Dažniausiai tai 4 dalykai. We question the present moment. Kvestionavimas dabartinio momento. It shouldn't be like this. Tai jis neturėtų būti toks. Totally meaningless because it's already like this. Nes visiškai beprasmiško, nes jis jau yra toks. We are believing the negative thoughts about the future, Mes tikime negatyviamis mintimis apie mūsų ateitį, which we don't know anything about. apie ką mes nieko nežinome. We are believing thoughts about ourselves. Mes tikime mintimis apie mus pačius. I'm not worthy of happiness, Aš nevertas laimės, which is not true. kas yra netiesa. These kind of things maybe be useful to work in the individual sessions, though. Galbūt šitie dalykai visi, su kuriais verta dirbti individualiuose sesijose. And lastly, number 4, that I'm responsible. It's my fault. I have to fix it. Ir paskutinis yra, kad aš esu atsakingas, tai mano kaltė ir aš turiu sutvarkyti.
It's usually only these four kinds of thoughts. Tai yra šios keturios mintis. And we can see it, which one it is. We just find it is not true. Jeigu mes galime suprasti, kuri iš jų tai yra, mes galime suprasti, kad tai nėra tiesa. How would this moment be felt if I don't believe this? Kaip šitas momentas jaustųsi, jeigu aš to netikėčiau? Just let's sink in and wait. Leiskite tam visą tarsi nusėsti. But some of these, for instance, a belief about me as a person, Įsitikinimai apie mane kaip asmenį and the belief that there is a person ir įsitikinimas, kad yra asmuo, who is responsible, kuris yra atsakingas, is quite tough, not so easy to talk about in a group session. Kartais apie tam tikrus įsitikinimus nėra lengva šnekėti grupinėse sesijose. It has to be guided step by step to see that it's not true. Nes turiu tarsi vesti jūs, kad pamatytume žingsnis po žingsnio, kaip yra iš tikrųjų. Otherwise, nėra tiesa. Otherwise it's just a theory. Kitu atveju tai tik yra teorija. It's about you discovering how it is. Tai yra apie jūsų pamatymą, kaip iš tikrųjų yra. It's not about adopting some kind of philosophy. Tai nėra apie tam tikrą filosofiją ir mokymą. Sounds good, I will adopt it. Tai skamba puikiai. Aš tai pritaikysiu. You know that one doesn't help. Žinai, kad šitas greičiausiai nepadės. You feel awful anyway. Išjaučiatės prastai. So we have to go deeper. Bet turite ieškoti giliau. That is the individual thing. Tai yra individualus dalykas. The best way is individual sessions. Taigi geriausias būdas yra individualios sesijos. And this is what we do here with all of us now today. Taigi, tai ką mes darome dabar šiandien visi kartu. Yeah, everyone here is coming there. So I see. How do you feel now, Egle? Kaip dabar jaučiatės, Egle? Little bit better. Yeah. Okay. And we see each Thank other you. soon also. Yeah. Mes greit pasimatysime. If you want to come anymore. Jūs I norite want. I can't wait. But you said it's getting worse since we start working, you said. Yeah, but I understand that it's a process, I'm Yeah, it's a process. Yeah. Of course, we want to see progress also. Mes norime būti progresą, žinoma. As it gets in the right direction. Like I have a belief, it's belief, as you say, that something wrong with me that I can know. No progress, no. Kad aš neprogresuoju. So in this moment, Taigi šitą momentą, how is this moment felt? kaip šitas momentas jaustis? If I don't believe that there's something wrong with me. Jeigu netikėčiau, kad kažkas yra blogas. Let it sink in and wait, Egle. This is a very general tool.
Labai bendras įrankis. It can be very effective. Tai gali būti labai. Instead of going into details, Vietoj to, kad kristume parduotuvės, we're putting everything in one box. mes tiesiog sudedame jas į vieną dėžutę. Because many people have this idea. Daugelis žmonių turi šitą idėją. There's something wrong with me. Tai kažkas yra negerai su manimi. Did something happen, Egle? Ar kažkas įvyko, Egle? Now? Yeah? Dabar? You mean now? No. Yeah? No? Ne. All good. Yeah, now I'm fine. I'm fine. Yeah. Any other questions around this? Ar yra kokių nors kitų klausimų? Maybe we can talk on Monday. Yeah, sure. Sure. Yeah, of course. Okay, so I will stop the recording here.